Klaipėdos universitete ketvirtadienį prasidėjo tarptautiniai kursai apie žaliąją laivybą. Juose dalyvauja 27 jūrinių mokslų studentai ir absolventai iš Lietuvos, Lenkijos, Švedijos, Vokietijos ir Rusijos. Mokymų metu studentai gilina savo žinias apie jūrų avokultūrą, taršos iš laivų problemas, atsinaujinančių energijos šaltinių panaudojimą, aplinkos apsaugos reglamentavimą, mokosi inovatyvių ir kūrybinių problemų sprendimo metodų.